Sveiki, Unboxing LT ir ant stalo 95 euro centai. Va tiek vat, Dulano virtos kalakutienos dešros mortadelija, tai yra aukščiausia rūšis. Iš tikrųjų, labai pasakysiu taip, kad aš jau esu valgęs, čia yra ne pirmas mano pirkinys, bet aš tiesiog atidarysiu ir parodysiu, kad aš tikrųjų paragauju. Taigi, aukščiausios rūšies virta kalakutienos dešra mortadela. Sudedamosios dalys 79% kalakutiena, geriamasis vanduo, naminių paukščių riebalai, naminių paukščių oda, valgomoji druska, prieskoniai, stabilizatorius, disfosfatai, antioksidantas, askorbo rūgštis, prieskonių ekstraktai, konservantas, natrio nitritas. Gali turėti šiupėsių, garstyčių, pistacijų ir salierų, be glitimų ir laktozės. Iš tikrųjų tai yra, kaip manas, aš perskaičiau sudėtį, kaip, nu, girdit, kad realiai sudėtis yra natūraliai. Jokių kažkokių tai cheminių aparatų, gliutamatų, nieko absoliučiai nėra. Čia yra 200 gramų. Va, ir pasižiūrėsim tada, kiekgi čia energetinė vertė. 100 gramų yra 241 kalorija. Tai, nu, mėsytė, iš tikrųjų, aš pasakyčiau, na, kaip pasakyti. Nu, jinai nėra riebi, skani, net neragavęs, jau sakau, skani. Taip kad atidarysiu iš tikrųjų dar kartą, kad visi, sakoma, įsitikintumėt, kad aš jos tikrai atsikandau ir tikrai paragavau. Na, kas čia dabar nesidaro man kažkaip tai, o, užkabinau, atidaro. Mes ją, va, jos tikrai man taip daug ir labai gerai jinai supjaustyta. Kvapas nuostabus, va kaip jinai gražiai pasijama. Va dešytė perplėšiu, kad pamatytumėt, kaip jinai atrodo. Jinai yra standi, ne tokia paprasta, bet tokia standoka dešytė. Aš tokia mėgstu standi dešytė. Va, susisuksim ir paragaujam. Jis yra dieviškas skonio, dieviškas. Man labai jinai patinka, visai mano šeimai patinka. Mes ją perkam, kai tik Lidl parduotuvėje apsilankom, jeigu neturim šitos dešrytės šaldytuve, tai būtinai ją perkam ir būtinai įsivežam. Namo įsivežam, savame aišku. Taip kad turbūt supratot iš karto, kad šitai dešrytei, būtent virtai kalakutienos dešrai mortadela, pabrėžiu, kad yra aukščiausia rūšis, skiriam 5 žvaigždes iš 5. Ir šitą prekę aš jums pirkti rekomenduoju. Labai skanus sumuštinis šita dešra.